Nu ką, baiginėjome žvejybą, žvejojom lynus, turėjom kilogramą pašarą, naudojom marcipaną, gaudom ant kukurūzų, dzikų ir sliekų, bet realiai kibo tik ant sliekų ir slieko ir dziko sumuštinio. Nu ir kukurūzais dar dašerinėjom, tai tikrai labai gera žvejyba buvo, pagavom nemažai žuvies ir dabar galit pažiūrėti keletą momentų iš žvejybos. Gulda. Imk sarvutą. Turi. Va taip šiandien einam. Va taip einam 7 žuvis. 7 gera žuvis. Ir žolės. O išėję. Karosas. Sarvutas šiandien karosus jau yra 3 karosą įvarę. Ir visi apie pusę kilo. Auksinis šit. Ne, aš nežinau kokią gerumo emociją. Va tokie batonai, kim karočią. 7 žuvis. Sarvutas 3 karosas, aš 3 lynus ir karosą. Va taip ateinam. Per vakarinę žvejybą nuo 6 gaudom. 7 tokia žuvis. Nei vienos raudės, nei vienos kuojas, vien tik tokie. Da kibimų porą buvo daugiau. Okay. Aš manau, kad laiką. Varo geza šiandien. Dabar lygiai turėsim po 4 žuvis. Ką šie? Lynas? Lynas. Karosus? Lynas, mačiau plonį, žinai. Lynas. O kokio dydžio, na. Čia jau didžiausias marodas dienos. Jo, lynas. Bum. Servutą duod vaizdų. Jo, 8 žuvis. Po 4 abu. Servutą 3 karosus, aš 3 lynus ir jis 1 lyną ir aš 1 karosą. Nu va, gražus, čia jau didžiausias dienos. Toksai vat. Servutai išvarė sliekų kast, o aš jo belaukdams dar 1 lyną. Pažiūrėkit, uodega kokia jo keista. Matot, gavęs per kuprą kažkur. Bet dar 1 liniokas toksai. Pusę kilo. Vaik, savo pažiūrėkit, gražus. Man kiba, servutai dabar vėl pradėjo. Servutai dabar ant kukurūzų ir kokių 5 dzikų. Nepakirta, pas mane burbuliuoja. Ir irgi, karočią, judin, kelnuoja tą plūdę. Laiką klausimus, kada paims. Dar 1 iškentėjom. Po 10 vakarą, jau gryk pusę 11. Servutą lyną iššovė dar 1. 11 žuvis. O 6 servutą 5. Nu davai dar patam biškį. Opa. Dar 1 lyns toks. Normaliai. Prie manęs irgi burbuliuoja, tai gal dar turėsim. Vis dėlto vertėjas servutai varyt sliekų pakast. Vėl virš pusės kilo. Va toksai. Nu ką, sutemo. Dar kibim servutai 1 buvo. Dabar žiūrim, paims ar nepaims. Va tokia dydžio pacas. Sutemus dar 1. Ir nuėjo. Jau norėjau sakyti paskutinį. Bet prie mano plūdės dar burbuliuoja, tai gal dar pagausim. Gal užsimes? Nu, užsimes dar. Nu ką, traukiam žuvį, jeigu ištrauksim. Oi, meškerė nukrito.
Turiu dar vieną žmonės. Žuvį betraukiant. Davai servutą paimsi. Va čia tai momentas. Karosas. Ja. Primeskit. Traukiau žuvį su sieteliu. Tai nebloga. Ir betraukiant, man dar karosas užkibo ir meškerį vandenį ten pradėjo. Ir dar nufilmavau šitą momentą. Kas čia deda žmonės. Nu va, štai šitiek žuvytės. Ir kas svarbiausia, visus iki vieną paleisim. Tai imk tu savo didįjį, aš savo didįjį. Mano didžiausias 600, servutos 800. Einam savo didžiškius paleidinėjom. Vėl mačiau. Op. Tvenkinys laukinis, neprivatus. Nu, prūdas toksai, bet jis vis tiek yra valstybinis. Šitas mano gražuolis su pažeistu stuburu ar kažkas, jau matot, toksai kreivas. Leidžiam. Servutą irgi. Nu va. Leidžia. Va mano mažylis pats pirms užkibė šiandien. Manau, kai Delninis. Pirmą lynus leisk. Dar vienas linuks. Nu va, servutą savo auksinį paleido. Nu ir visus kitus karosas į graibštą sudėjau. Ir leidžiam. Va, kokie batončikai laukiniai. Kokios kupros pas juos, pažiūrėkit, va, mažylis. O, gražus kokie. O čia tai buvo žvejyba. O, dar vienas burbulius pasilika. O čia tai buvo žmonės žvejyba. Iš viso 12 žuvų pagavom. Net nebeįsivaizduoju, kiek linų, kiek karosų. Čia va dabar rašau viską apie šiandieną žvejybą ir... Tai iš viso 12. Ja. Nu, iš viso 12. Tai jo, su jumis buvo kanalas Mums Kimba. Palaikinkit šį video, užprenumeruokit mano kanalą, na ir iki kitų žvejybų.